Sveiki, sičiūstas, dabar kaip tik vyksta lamana, pridau serverio atranka, jeigu nori dalyvauti, tai palikit savo skepo prašymą, jumis pakviesiu arba pakvieskit pane, tada gausit anketą, taisyklės būtų labai paprastos, tai palaikinti bei būti užprenumeravus mano kanalą. Dar duosiu porą patarimų, nes anketa šiek tiek kitokia negu praeita, tad pirmasis patarimas būtų įsigyti premiumą arba bent jau turėti altą, nors žinoma, jeigu tas altas jums nims, mes jums nieko negražinsim, gaila, bet dėja tokia tiesa. Ir antrasis patarimas būtų tai užpildyti anketą ne vienu dviejų žodžiais, o parašyti bent jau po eilutę ar kažkiek tai daugiau. Tad būtų kaip ir viskas gerų anketų ir ate.